Sveiki visi, taigi penktadienis ir paskutinė šios savaitės pamoka. Visą savaitę vargome su šitais visais sunkiais dalykais, tad penktadienis nebus išimtis ir šiandien mes išmoksim konstruktorių. Įdomi skamba, aišku, nekonstruosim Lego detalėm, bet konstruosim mūsų C++ kalba. Taigi konstruktorius yra gan geras dalykas ir tuo aš jums parodysiu kodėl. Prieš akis matote pusiau paliktą praeitos pamokos, praeitą pamoką tiksliau. Aš tiesiog main funkciją ištryniau, kas viduje buvo, o visą likusią funkciją, visas likusias funkcijas ir savo klasę, kitaip sakant, mano klasę, palikau. Taigi, kas dabar yra tas konstruktorius? Konstruktorius yra labai įdomus dalykas, konstruktorių galima pavadinti funkciją, kaip ir šita funkcija, arba kaip šita funkcija, tik jinai yra šiek tiek kitokia negu visos. Visų pirma, ką mums reikėtų žinoti apie konstruktorių arba funkciją konstruktorių. Funkcija konstruktorius neturi returno. Tai reiškia, jai nereikia jokio tipo nei void, nei int, nei string, nieko tokio. Jinai neturi tiesiog tokio dalyko. Ir dar vienas dalykas, konstruktoriaus pavadinimas, kai kursim, visada turi būti lygiai toks pat, kaip ir mūsų klasės pavadinimas. Taigi, susikurkime konstruktorių, taigi, pirmiausia, mums reikia pavadinimą, tik pavadinimo, atsiminkit, pavadinimas lygiai toks pat, kaip ir klasės, kurioje kūrime konstruktorių. Parametrų jokių dabar neįdėsim. Na ir konstruktoriaus budis, kitaip sakant, kūnas, į kurį kažką rašysim. Pabandykime įsirašyti coutą, pažiūrėsim, kaip gausis. Sakykime šitą variantą. Ir konstruktorius dabar yra unikalus tuom ir skiriasi nuo visų kitų funkcijų, kad jam nereikia nieko papildomai rašyti, jam pakanka sukurti tiesiog objektą. Ir tas objektas vos tik bus sukurtas, automatiškai šitą funkciją pasileis ir darys tai, kas joje yra užprogramuota. Nieko papildomai nereikia. Na gerai, pabandykime tai įrašyti į mūsų main. Taigi, ko mums reikia? Mums reikia klasės ir susikurti kažkokį objektą. Tai būna tas pats mano objektas. Tai būna mano objektas, ne? Atrodo įdomi. Viskas, tik tiek. Aš susikūriau klasę, nesusikūriau klasę, o parašiau klasės pavadinimą ir jai priskyriau objektą. Ir kadangi mes sukūrėme objektą, automatiškai mūsų konstruktorius iškart aktyvuojasi ir jis daro būtent tai, ką mes esame užprogramavę. Ir jeigu aš pabandysiu paleisti, kaip matote ekrane, matysim, labas, aš esu konstruktorius. Bet dabar pagalvosit, kam po velniais reikalinga tokia nesąmonė. Turiu omeny, coutą galima daug paprastesniais būdais, be jokių konstruktorių, klasių ir panašiai panaudoti. Esmė tame, kad konstruktorė coutą nenaudoja niekas. Ta prasme, kad kažką parašyti. Nes tai yra idiotiška ir tai yra nenormalu. Konstruktorius yra visai kitas dalykas. Dabar mes matote privatę, turim vieną kintamąjį vardą. Bet įsivaizduokite, jeigu mes turime daugiau, pavyzdžiui, vardas, pavardė, adresas, telefonas, amžius ir visą kitą, ir kuriant klasę, mes automatiškai galim kiekvienam šitam kintamui iš karto prisiskirti reikšmes ir kad vos tik paleidus mūsų objektą, tos reikšmės iš karto jau būtų priskirtos prie mūsų kintamųjų ir automatiškai pasileistų, kad nereiktų papildomai ten ieškoti atskirai. Gerai, tai kadangi mes dabar turim vieną vardą kintamai, pabandykime su juo ir pažaisti. Pirmiausia, tai ko mums dabar reikia? Mano vardui dabar reikės parametrų. Kokius parametrus mums reikia įsirašyti? Mums reikia įsirašyti, kadangi mes dirbam su string, tai prasme mūsų kintamasis yra string, tai mums taip pat reikia įsirašyti string ir susikurti kažkokį tai parametrą, kokią z mes neturim, ne? Mes turim x, todėl jo panaudoti negalim vėl.
Ir dabar, kas turėtų būti konstruktoriaus kūne. Turime pasirašyti mūsų funkcijos pavadinimą įvesti vardą. Ir čia pasirašyti Z. Labai įdomi atrodo, ar ne? Dabar galvosit, kas čia per velnias, kodėl mes įvesti vardą įmėm, o negauti vardą. Dabar čia reikės jums paaiškinti ir tai bus toks suktas reikalas. Gerai, gal viską iš eilės, tai kadangi mes mūsų konstruktorių jau susikūrėme kažkokį tai parametrą, automatiškai tą parametrą reikia ir įrašyti, būtent tam objektą, kurį mes iškviečiame. Na, tas parametras tegul būna, ką čia galim parašyti. Na, mano galvoje dabar šitą nesąmonę. Taip, į mnanę sposo mano filmavimo kamerą. Na, aš tikiuosi jūs supratot, ką aš noriu pasakyti. Gerai, dabar esmė tame. Objektas turi šitą tekstą, ne? Šitas tekstas automatiškai pasileidžia, nes daugiau, kaip matote, nieko neturim per tašką, ten ir visą kitą, ką mes prieš tai mokėmės, tai automatiškai priskiriamas objektui. Dabar objektas automatiškai pasileidžia tik tais su konstruktorium. Tai automatiškai konstruktoriaus Z tampa šito tekstu. Kadangi mes pasirašėm tai įvesti vardą Z, kitaip sakant šitą funkciją, tai automatiškai įvesti vardą ir tampa šito tekstu. Gerai, kadangi mūsų įvesti vardą turi parametrą x, automatiškai tas x, kitaip sakant, visą šitą eilutę ir tampa šitų teksto, ir kadangi mūsų x yra lygų vardui, tai vardas ir vėlgi tampa šitų teksto. Ir kadangi mes turim returną vardas, kitaip sakant, mūsų kintamai, jis ir atvaizduos būtent tą tekstą. Oi, blemba, kaip sunku iš tikro paaiškinti, kaip pats supranti, bet reikia ir jum pasakyti taip, kad jūs suprastumėt. Na gerai, pabandom siautą dabar, pasižiūrėti, ar mums gausis išvesti šitą tekstą. Ir ką dabar mums reikia pasirašyti, tiesiog objektą ir funkciją, kuri parodys, kitaip sakant, mūsų kintamai. Ir mūsų kintamasis yra gauti vardą, tai yra funkcijos pavadinimas, prašau. Na ir viskas, tik tiek. Ir dabar, jeigu aš paleisiu, pagal viską turėtume matyti į mnanę sposo mano filmavimo kamerą. Tai vat, aš tikiuosi jūs supratot, bet aš labai nujaučiu, kad visiškai nieko nesuprato, todėl pabandykite peržiūrėti šitą pamoką kelis kartus, kaip ir visą laiką sakau. O dar, kol jūs tai galvosit, ar supratot ar nesupratot, noriu vieną dalyką parodyti, kad jeigu, sakykime, sakykime taip, mes turim vieną kintamai, bet tam vienam kintamui galim susikurti belekiek daug objektų. Tai, sakykime, mūsų klasė mano vardas ir susikurkime tavo objektas, ar ne? Ir tas tavo objektas tebūne įgauna kažkokią tai reikšmę, tai sakykime, tavo kamera į mane nespoksy. Ok, ir jeigu mes norime iškviesti, lygiai tas pats, siautas, tavo objektas, taškas, gauti vardą. Ir jeigu mes dabar pasileisim, kaip matote, mes turim ir į mnanę sposo mano filmavimo kamerą, tavo kamera į mane nespoksy. Taigi, turim manyti, kad vienam kintamui mes galim prisiskirti kelius objektus, nebūtinai tik tais vieną, turėkite tą omeny. Na, o kadangi šiandien penktadienis, aš jūsų galvų nebekvaršinu ir palieku jums spręsti, ar jūs supratot šią pamoką ar ne, ir, ar žiūrėsite antrą kartą, o gal trečią, o gal ketvirtą, o gal užteko pačią pirmą pažiūrėjimą ir jūs jau viską įkirtate. Tvarkoj, gero savaitgalio, linksmai pasibūkit ir susimatysim pirmadienį.